mokytojo pasveikinti visi nusprendę praleisti šį šeštadienio vakarą su BetSafe LKL pirmenybių tiesioginę transliaciją. Puikus vakaras krepšiniui, o BetSafe LKL pirmenybių meniu mums šį vakarą serviruoja potencialiai labai sultingą patiekalą. Blankiai atrodo tiek Vaidas Kariniauskas, tiek Speedy Smithas, tiek ir Margeris Kalmatas, kuriam linkime greičiau pasveikti. Kartą Dovydas Giedraitis palegalinę liniją. O relikas metimų iš tolinės ryšto, tačiau ryštosi mesti iš arčiau ir tą daro. Gal kiek galingesnio Gedimino reliko, Kariniauskas dar kartą maudo vieną. Geriausias žaidėjas kol kas yra Panajotis Kalaitzakis, kuris renka po devynį. Išdeginti tiek brangių sekundžių, 3 sekundės. Speedy Smithas iš toli. Netikslus perdavimas ir klysta Lietkabelis. Arnas Butkevičius. Ir jo. Dabar puikiai galimybė Kalaitzakiui ir graikas nutraukia tą. Dar lygus rezultatas Čiparelėje. Čia buvo susitvarko su varžovu. Ties 3 taškų liniją. Ir čia bando aplenkti Kasparą Berzinį. Įvadas buvo ir dar vienas. Puskablis dar. Padėjęs Speedy Smithas teičiai. Vėl gera, labai gera pagalba savo laikė, atėjo į pagalbą Butkevičius, vis dėlto. Kuriem galbūt tai atsiliepia ir žaidimo kokybei. Abi baudas prametė Lukas ir Gediminas Orelikas, tritaškų. Tačiau nėra kada apie tai kalbėti, kadangi čia iškart veiksmas prasideda. Varžovų pražangas poliume. Ir koks agresyvus Arnas Butkevičius trečiajame ketvirtyje. Čia atmestas kamuolys, Taneris Laisneris ir Vilniaus Rytas turi didžiausią. Netokavo. Ta buvo labai giliai palenta, palinkas Latvijas. Gal dėl to. Vaidas Kariniauskas, 2 prieš 2 su Ivanu buvo. Ir Kariniauskas iki galo agresyviai. Ir Gičevičius 2 prieš 2 su Gagičiumi. Gražus perdavimas ir Džordžia Gagičius. Vien centrai žaidžia panevežiečiai. Oi, Dovido Giedraičio saldainiukas ir kairė ranka. Kariniauskas iki galo ir šimtinė. Iki šių rungtynių metė baudas. Radzevičius iš toli. Čiukšt, dar vienas taiklus. Giedraitis atgal žemaičių ir Speedy Smithas. Perima kamuolį, kokia ataka. Savame, ar Kalaitzakis nepataiko ir tai yra viskas. Rytas iškovoja pelnytą, užtikrinta pergalę 85-71.